šventė šio vakaro kova ir ši kova bus pirmosios dalies paskutinė, bet tikrai neprasčiausia, nes mėlynajame kampe. Negaliu tai sakyti, kad tai yra kovotojas, negaliu net sakyti, kad tai yra žmogus, nes tai yra judėjimas Spinnerio! Na ir turbūt pirmosios dalies labiausia laukiama kova, tai yra Spinneris ir Paulius Aršauskas. Ir čia Spinnerio įėjimas, įžengimas į ringą. Todėl galima tikėtis visiškai visko. Raudonajame kampe buvęs kriptomilijonierius, bet dabar sako, kad jau milijardierius Paulius Aršauskas. Na, kaip čia turėtume sakyti, parodomoji kova, ne? Galima taip sakyti, kad neprofesionalų sportininkai kovoja čia profesionaliomis taisyklėmis, profesionaliame ringe ir arenoje. Džip arenoje ir čia Paulius Aršauskas į pagal savo dainą. Ką aš galiu pasakyti? Pasidžiaugim. Tikrai neatsitikėjau, kad ši kova įvyks. Kodėl taip galvoji, kad ši kova turėjo įvyks? Iš jų asmenybių atrodo, jie yra labai neatsakingi žmonės. Dėl to galvojau, ar pramėgos, ar dar kažką pamatėte. Spinneris į konferenciją vėlavo vos ne į patį galą tiesiog atėjo. Žinai, kaip čia sako, honoraras daro savo. Šios personos kovos. Kiekvienas turi savo kainą. Pinigai motyvuoja. 3 raundus po 2 minutės. Du materialistai iš šonų. Nagi, palaikykime savo numylėtinius, savo kovotojus. Gerai, sportininkai nėra mums pažįstami kaip kovų menų atstovai, bet prieš jūs tarėjai jų. Medonkė, tu šiandien informacinis centras pas mus, pasakok. Tai realiai labai irgi didelės priešistorės nėra, jie tiesiog nusprendė pakovoti. O esu girdėjęs, kad Aršauskas pyksta, jog Spinneris sulaužė jam kažkokį aparatą klube ir išėjo neusumokėjęs už kokteilius ir net nepadarė reklamos istorijai. Bet ir tokia idėja įdomina, ne? Čia rimti bairiai. Manau, ši kova labai labiau šou kova, nes abudu... Bet ar Šausko akise šou nematau, kad jis darys? Man atrodo, jis rimtai čia varys. Žiūrėsim. Mes matėme, kaip muša į kriaušę buvo. Spinneris tikrai atrodė lievokai. Aršauskas! Aršauskas! Žiūrėk, Spinneris, dabar darysim! Tiesiog eina. Bet matėsi, Spinneris ant gynybos dirbo. Spinneris ant gynybos dirbo. Aršauskas. Manau, kad Spinneriui kepenų nepavyks pramušti. Gerai, kad pasirinko taktiką smūgiuoti į galvą. Stovė veidrodiniai stovėsinai. Labai įdomi buvo spalva veido Spinnerio iš pat pradžių. Dabar lyg ir atgavo spalvą, bet Aršauskas kažkaip labai gerai su kvepavimu dirba. Ieško to polimo ir Spinneris... Rentas Spinneris ant žemės. Jam skaičiuojamas. Wow, net sudrebėjo. Bet Dovydai, minutė praėjo, bet tikrai matosi iš akių, kad ta minutė pareikalauja iš sportininkų. Na, mėgėjų labai daug. Pastūmė, teisingai. Neskaičiuok. Ką tu gerai? Ne, gerai, jis tegu atsigauna, Spinneris. Bet dar vienas toksai skaičiavimas ir nuims Spinnerį. Bet Aršausas, jeigu taip ir toliau varės, tai jisai arba tu nokautuos pirmam, arba Spinneris gali net už to... Vėl stumė, Aršauskas stumė. Bet Spinneris stojasi. Davai. Oi, dešinė užsimuoja Aršauskas. Galėjo pasiekti čionai pabaigą ir čia 25 sekundės lieka. Va, taip va! Spinneris atsigavo! Spinneris atsigavo! Prisiminė, dėl ko kovoja. O, Aršauskas vėl lydžia stumimu. Wow! Ir čia pyktis 4-13 sekundžių. Wow! Kiek emocijų šitą kovą suteikia. Ai! Ai, nemuši pakauši! Ai! O, Aršausko vėl...
Ne, spinneris, spinneris neišsilaiko ant kojų, tai žinai, ar Šauskas turi profesionalias bokso, bokso vadelius, o spinneris? Ar man įkėtus? Pasipuošęs. Sukainytėm jau ir geriau normaliai. Tvarkingai. Tvarkingai, bičiuk. Ir pas mergytės, ir, pa, ir pakovoti, ir į klubą pašokti. Wow, kiek daug emocijų sutikė šitą. Aš matau, kad atsigavai įdomi, tai ta prasme, keturios kovas ramiai, ramiai savo, ant penktos, kur jau spinneris su Rašausku. Bet o, matote, kokia? Arena. O, nes iš tikro charakteris stiprus. Spinneris nepanašu, kad nori pasiduoti. Spinneris panašu pakeitė visas vaivorykštas palvas veidė. Pasižiūrėkite, kaip Rokis Balbo. Tik pirmąjame raunde. Ok, menki jokai, klausyk, Dovydai, menki jokai. Žiūrėjau, tikrai čia. Šis raundas. Tikslus smūgis, tačiau. Nu, Rašauskas dar kažkaip jo. Šiek tiek pavargo, nes taip, iš jūsų jėgų mušti yra tikrai atima daug jėgų. Bam, bam, bam. Oh. Va tai va, vos neapsivertė ringas. Kas čia? Spinneris sugalvojo pagulėt. Spinnerį mes visi tavim. Jis dabar atrodo ta žvaigždė. O, bet iš tikrųjų. Ar Šauskas? Nu, bet šaunuolis. Abu šaunuolis, tikrai matėsi, kad atidavė visą savo jėgą. Viskas, kova nutrukta? Taip. Taip, taip. Nu, buvo tikrai gražu. Ačiū Jums už suteiktas emocijas. Tikrai emocijas aukščiausiam lygiui. Kovotojais gal negali pavadinti, bet vidau, iš vidaus turintis ugnį. Tikiuosi pamatyti ir sekančiose Jungle King turnyruose. Na, spinneris tikrai nesitikėjau. Tikrai nesitikėjau spinneris. Toks charakteris. Toks charakteris. Aišku, gal prieš kovą galėjome nuspėti, kad Rašauskas šiandien. Ir šią lygą nugalėjo Paulius Rašauskas. Taip, Rašauską pergalė. Nuolėtų, pasirodė. Galėtų tik pakeisti savo gyvenimo būdą ir galbūt po šitos kovos abūtų norės toliau sportuoti ir šiek tiek pasikeisti gyvenimą. Nu, spinneris turėtų pradirbėti ant kardio. Normaliai.